Labas rytas, po 5:20, pakuojęs daiktus ir šausiu į taką. Atsikėliau 4:00 ryto. Tai visai neblogai išsimiegau šiaip, nes anksti ir nuėjau miegoti, tai dar šiandien ryte damušiau vlogą montuot. Ir jau baigiu pakuotis. Realiai neturiu pusryčių, kažkaip nieko nedasipirkau, tai iššoviau va du, tris snikerius. Ir judės toliau kažkur kelyje, sustosiu pavalgyti, kažką įsimesti skrandį. Nes vis tiek šiandien vakare pasieksiu tetą, tai nereikia čia apsikraut maistų. Dviratis toksai purvinas, vakar po gerus purvus pavariau. Jau matęs daug jisai. Bet kuo purvinesnis, tuo mažiau ilgapirščiams turbūt norisi jį liesti. Išleiskit. Na, aš pat galiu išsileisti. Smart. Nu va, durys pravertos. Sezamai atsiverk. Skilimas žiaurus. Nors kapas. Ne, šiaip dabar iki Astos namų 700 metrų sukilimo per 100-110 km. Žiaurų. Mike. Kur tik dairaisi rūkas rūkelis. Nu, neveltų sala. Bet taip kažkaip nelabai šilta. Nu, to prasme. Man minimui pats tas. Bet aš kažkaip tikėjus, kad Anglijai bus dar šilčiau negu žemyniniai dalykai Prancūzija, Olandija. Nu, arba tiesiog čia atsitiktinumas. Taip. Gal ir dabar ten šalta. 5 laipsnį, nes jau buvau pripratęs prie 14. Šiaip reikės pasižiūrėti, kas dabar prancūzose per temperatūras. Bet šiandien Anglijoje tai bum, per 5 laipsnius nušoko. Bet man minant taip pat tas tie 3-5 laipsniai. Nežinau statistikų, bet jaučiu Anglijoje tai nemažai pripuloja dviratininkų. Vakar, kai važiavau tamsoje, tai realiai vienintelis buvau su šviesom. Kiek pravažiavau dviratininkų, visi buvo be šviesų. Nu, vienas kitas su tokiais smulkiais atšvaitukais. Drąsus. Jo, ką pastebėjau, tai anglai labai mėgsta apkarpyti šoninius krūmus taip, kad gautųsi tuneliukai. Ir nesvarbu, ar tai dviračių takas, ar tai automobilių kelias, vis tiek šonai karpami viršus paliekamas, kad formuoti tunelio formą. Jo, pirma diena tokia normali minimo Anglijai ir jau tą labai atkreipiau dėmesį. I know I wanna spend all my time now.
Okei, Anglija. Čia jūsų yra, ta prasme, dviračių takas. Visur ženklai rodo, kad čia dviračių takas. Ir ne šiaip, o 17. Tai jau reiškia, kad, ta prasme, toksai... Nu kaip, ne šiaip, kad čia aš šunkeliuku važiuoju, o kaip dviračių taku. Nu kada tokie dviračių takai, hebra? Tu ir ratai nesisuks. Vos velkuosi 5-7 km per valandą greičiu. Va, apie ką aš neku, va, ženklai, viską. National Cycle Network. Pilgrims Cycle Trail. Ką aš tai, piligrimą panašus? Išvažiavau iš to sumauto piligrimų kelio, žodžiu. Apsivariau šūdais viską. Tai važiavau pusiau greitkeliu, pusiau tokiu šiaip leistinu keliu, pusiau legaliai, pusiau nelegaliai. Ir dabar atvažiavau į Mindstone'o miestą. Tai čia nais kažką suvalgysiu, manau, nes jau skrandis gurguliuoja. Ir minu toliau. Neblogai judasi. Bet kažkaip nuėjau tą kuždą, kad vėl reikės grįžti į tą piligrimų kelią ir per jį ves man važiuoti. Nu gal išeis per Google Maps nustatyti, kad kaip automobilį važiuoti, bet be greitkelio. Kad nerodytų greitkelio. Nes tas tai takas, tai aš įvažiavau normalų kelią. Mano greitis buvo 22-23. O tam piligrimų keli 7-6 km, nu taip ženkliai, tum. Tai žodžiu, gal pasas tai išeis dviratį nusiplauti, nes jau visas toksai apšepęs. Nu, aš kaip ir pats irgi. Tai dabar net nežinau, kaip į parduotuvę sėti, kaip bomžui. Nors realiai Anglijai turbūt panašiai kaip ir Norvegijoje, visiems vienodai kaip kas atrodo. Tai dzin. Bet jau Lietuvoj, taip einant į kokią piceriją, tai nužiūrėtų kreivai. Nu ką, dviratukas vėl pas mane už lango. O dabar aš truputį tokioj prabangesniai valgykla, net nežinau kaip įvardinti, nei pubas, nei restoranas. Nu gal labai didelis restoranas, jo turbūt būtų tiksliausias įvardijimas. Čia tokios lubos labai užūstros, visur medis, gražiai, angliškai. Nu tai va, atnešė pirmą patiekalą. Tradicinis jau čia jų patiekalas, kiaušai. Jautena, gal ir ne jautena, bulbos ir pupelis. Ten sakė, padažų yra. Skaniai susivalgė. Ir dabar antras patiekalas. Blyneliai, ledai, sirupas, bet maniau bus didesni blynai. O kainavo 5 svarai. Nu, tai taip, nežinau, ant ribos. Kapojam. O, gerai, prisistiprinau, privalgiau, miego patraukė. Dabar dar iki Londono 3 valandas. Taip, kad nėra ko miegot, reik dar paminti. Nu sekasi čia man, kai atplaukiau į Angliją saulė švietė. Šiandien geras oras, gal ir rytoj nuskils. Šiandien kol kas valgiau šitos pietus stiprius. Ir dar šiandien suvalgiau 0,5 kg snikerių. Viskas. Čia toks neitema, pastebėjau,
pajutau, kad Anglijoje žymiai dažniau užuodžiau žolę negu Amsterdame. Pučia, pučia. Patikėkit, tiek mažai yra va tokių takų. Principe beveik nėra. Tai va miestelėse. Tik iš miesto išvažiuoji ir viskas jau kaip Lietuvoj principe. Va, atrodo čia atvykau, bandom belst. Kitos dabar nėra, dirba jinai, tai dabar tik tais namų šeimininkė man įleis turėtų. Hello. Do you speak English? Yeah, sure, no problem. Okay. Helena. Nice to meet you. So, That's my bike, so... I think you better than take it all in the garden. Yeah. I'll come and show you. Yeah? Alright. Na štai. Mano namai. Šiandien ir rytoj. Ir poryt. Nes rytoj laisvadienis. Tai rytoj į miestą. Šiandien polisis irgi jau atsipūst. Dviratukas ir kelsisi prie senelės. Įsiskapsim rūbus, aš išsimaudysiu. Nes paskutinį kartą maudžiausi Amsterdame. Skamba tai žiauriai, bet tai buvo tik prieš 5 dienas. Tai kas 5 dienas maudysi, nėra taip blogai tokioje kelionėje. Bet kadangi mano plaukai jau tikrai ilgi, tai juos realiai kasdieną reikėtų skalbėti jau. Aš tokių sąlygų neturiu, tai pasitenkinu va kartą ir savaitę. Viskas galvo švari. Dabar jau kaip žmogus atrodau. Rūbai skalbėsi. Valandėlę laiko. Išgėriau angliškos arbatos juodos su pienu. Skonis geras šiaip, toksai. Net nesijaučia tų pieno, atrodo, tiek geriai juoda arbatą. Ir reikia kažką pasidaryti valgyti, tuoj astateis. Tai bus surprise. Labas. Sveikas. Nu? Nu, sveikas. Vaišių privežiai? Jo, pripirkau. Labas, sveikas. Nu. Kaip darbai? Gerai. Simaudžiu, išsiplovo galvą. Jo. O tai kiek laiko nesikirpau? Tai matosiu tave rytoj kirpiko. Ne, kiek čia kainuoja? 10. Aha. Svarų. Jo. Nu jo, Norvegijoje 25. 25? 25, 30. Jo, nu eisim atkirpti. Ne. Lietuva jau kirpti. Lietuva, dabar visai kitai atrodo, kai švari galo, tai gerai, bet kai rebaluota, tai žinau, kaip eisas Ventura. Kas tas? Žodžiu, Asta pildosi kortelę ir pasakė, kad šiandien mano mamos gimtadienis. Aš tai ne, nieko, tų gimtadienį visą laiką pamirštų. Aš net kartu savo beveik pamirštų. Geras sunus. Tai dabar reikia paskambinti. Va dar po naktį pečių dar jogurčiuko ir porą aptimelių šausim. Tau nieko nevalgysi? Jo, jau šiandien tai jaučiasi, matai, ketvirtą ryto kėliausi, tai jau akis klopsi. Jo, tai kiek, ne, dabar 10 dar, po 10-10, tai Lietuvoj po 12-10. Na, kaip šita anglai švenčia Helovyną stipriai? Normaliai, ne? Blemba, aš irgi mėgstu, bet man gaila, kad Lietuvoj niekas jo nešvenčia. Na, kaip ši... Nes aš mačiau visur dekoracijos, viską. Nu ką, pavakarojom. Aš patrusam, visi rūbai išplauti. Einam į savo gūžtą. Namai, namučiai. Sweet home. O, kaip keista, kai nėra daiktų aplinkui. Viskas namuose. Kažkas man rašė šiandien, kad ką, vėl palapiniai miegosi, neišsimiegosi. Kodėl jūs galvojot, kad aš palapinį neišsimiegu? Labai gerai išsimiegu. Kaip namuose. Ai, tiesa, jūs nematėt mano namų lovos. Tai žinokit, jinai neką platesnė už mano šitą miegmaišį. Tai viskas, Londonas pasiektas.
Oras geras. Rytoj į miestą. Žiūrėsim, kaip ten bus oras. Bet kokiu atveju viskas klostosi super ir pagal planą. Iki.